atradimai šildo. 300 megabitų Baltikum internetas. Skaitmeninė televizija ir planšetinis kompiuteris atkeliauja į jūsų namus. Kiekvienas tik už 5,90 €. Naujas greitis, nauji atradimai. Kartu su Baltikum. Kovo 6 dienos pirmadienio laidoje Kėdainių krašto ūkininkų sąjungos susirinkime viešėjo žemės ūkio ministras Bronius Markauskas. Sporto centro direktorius Arnas Arkusas prašo rajono ūkininkų pagalbos įrengiant universalią sporto salę. Kultūros centre vykusiame Kazimierinių Kermošiuje kėdainiečiai galėjo įsigyti krašto tautodailininkų sukurtų darbų. Juozo Paukštelio progimnazija augina jaunuosius verslininkus. Kėdainių krašto ūkininkai prieš prasidedant darbymečiui susirinko aptarti praėjusių metų rezultatų ir numatyti sąjungos veiklos strategiją. Kėdainių skyrius turi 240 ūkininkų. Labai džiugu, kad per tuos, sakykime, paskutinius metus daug pasipildė jaunų ūkininkų. Aišku, čia truputį įtakoja, kadangi paramą gavo jaunieji ūkininkai, bet vat, nu, smagu, iš mūsų šitą būrę turim kažkur 80 jaunų ūkininkų. Tai kas mane labai džiugina, matosi, kad jau galima užleis kažkam jaunimui jau ir šitą postą. Tai vat kas iš tikrųjų labai smagu. Mūsų ūkininkai kaip visada stengiasi, dirba nors metą ar tokie būna. Bet kalbant Lietuvos mastu, tai be abejo vis rūpi tos pačios problemos. Žinot, ir valdžia pasikeitus, tie iššūkiai kaip kiekvienais metais laukia matyti kova už savo tą būvį, žemės pardavimo įstatymas, ten kaip gyvensim po 20 metų. Ir dabar šitam iki 20 metų tas nebedaug tų pinigėlių lyka valstybei, tai irgi labai svarbu, kaip sąžiningai jos paskirstas. Tai rajoną matyti didžiausią problemą turim, tai kaimą su keliais, kurie iš tikrųjų, kiek metų kalbam, iš tikrųjų sudėtingos situacijos. Tai kviečiam į merą, bandysim pasikviesti merą vėl. Žinot, kad biudžetė nepatvirtina, ten mes buvom prašymą parašę, kad nenorime tų pinigėlių, kad sumažintų žemę, bet kad jie atitektų kaimo keliukam. Tai vis vėl kviesimės, prašysim merą, kad nu, kažkaip spręs, nes iš tikrųjų kritinė situacija su keliukais kaimuose. Ateinantis metai, kokie planuojami? Sunku pasakyti, nes geresnė ar blogesnė, tai aš manau laikė mėnesio pabaigos, tai pamatysim. O šiaip tai, kas liečia bendrą žemės ūkio politiką Europos Sąjungos, tai aš manau visiems po Brexito bus peržiūrėtas biudžetas. Aš manau, kad tie mūsų lūkesčiai, kur galvojam, kad gal tos mūsų tiesioginės išmokas padidės arba nebent sulygins su Europos Sąjungos šalių vidurkiu, bet matomai, kad vis dėlto kiek ir teko Europos komisijos pirmininko Junkerio kalbos klausyti ir skaityti, tai vis dėlto nebus taip lengva ir aš manau, kad peržiūrėjimas gali būti mums nenaudingas, nes vis dėlto jau mes žinom, kad buvo ir 14-20 biudžetas sudarytas su -6%. Tai aš manau, kad lengviau nebus, na aišku, o mums pagrindė, kad būtų, kad Dievas padėtų į valdžią netrukdytų. Cukrinių runkelio augintojai sakė, kad kol kas prasidedant sezonui daugiau klausimų nei atsakymų į juos. Praėjusi metai visai neblogi, aišku, nebuvo rekordiniai, bet buvo tikrai neblogas derlius, gal tik tai antroji pusė nuėmimo buvo labai sunki ir nu, iš tikrųjų daug kritulių ir reikėjo pasikankinti. Ir paskui tas šaltis netikėtas, aišku, kaip visada, taip sujaukė truputį ir pasunkino visą, bet šiaip iš esmės labai neblogai. Kitas sezonas numatomas, cukrinių runkelių augintojams šiek tiek keisis? Dar neturim tos patirties, kaip ten bus viskas ir kaip ten tos kainos keisis. Kol kas pasaulinės kainos yra labai neblogos cukraus, nors ten skatinimas ir cukraus vartojimo mažinimas visose Europos šalyse, bet besivystančiose šalyse, kaip Indijai, daugelį kitų kyla. Nes jeigu žmonės gali sau leisti saldžiau, tai jie tikrai mėgsta tai. Susitikime su ūkininkais ir žemės ūkio produkcijos perdirbėjais dalyvavę žemės ūkio ministras Bronius Markauskas sakė, kad pinigų iki 2020 metų liko labai nedaug, tad reikės gyventi taupiai. Kalbėjom jau su perdirbėjais, aišku, perdirbėjom labiausiai rūpi žaliava, tai yra kiek Lietuvos ūkininkai žada užauginti grūdų, mėsos, pieno primelšti, nes eksporto rinkos tikrai yra
eksportuoti galima, pasaulis laukia lietuviškų produktų. Yra bėdų, sakykime, cukraus sektorius, nes šiemet yra naikinamos kvotos. Žinom, kad didėja akcizai, žinom, kad turim problemų su importuojama produkcija, su naujų prekybos tinklų atėjimu, mažėja Lietuvos vartotojų, tai tų nerimų irgi yra daug, bet vis tik, kalbant apie eksportą, galimybės yra didžiulės. Ir aš pats pirmąjį tik grįžau iš pasaulinės parodos Jungtiniuose Arabų Emiratuose ir susitikinėjau su galimais pirkėjais ir su Jungtinių Arabų Emiratų ministru. Tai šiaip tikrai perspektyvos yra labai geros ir ne tik tam toj pasaulio dalyje, bet atsidarė rinkos Japonijoje, Jungtinėse Amerikos valstijose. Balandžio pabaigoje važiuojam į Kiniją didžiulę parodą, tai tikrai eksportui sąlygos yra geros, rinkos irgi yra geros ir matom jau netgi pagal žemės ūkio produkcijos supirkimo kainas. Pieno sektoriuje krizė pasibaigė viena iš priežasčių, kad suradom naujas rinkas. Tai, o žinoma, su kalbant su ūkininkais, gavom iš anksto daug klausimų, žinoma, daug yra jų kasdieninių, tokių techninių, kur turime pasiaiškinti. Žinoma, aš pats dar tik 3 mėnesiai kaip žemės ūkio ministras, tai man tie sutikimai yra svarbus dėl to, kad žinočiau ūkininkų nuomonę. Aišku, iš vienos pusės gyvenam tokio bendrosios žemės ūkio politikos 14-20 metų finansinių laikotarpių viduryje, tai kažką labai pakeisti, kažką tai kaip yra ir negalim, bet vat dabar kaip tik prasideda jau darybos dėl laikotarpio po 20 metų. Siekiama atnaujinti Vilainių rekreacijos ir sporto pramogų kompleksą. Šio komplekso pirmajame aukšte yra 70 kvadratinių metrų patalpos, kuriuose turėtų būti universali sporto salė. Šioje salėje planuojama vykdyti įvairaus pobūdžio sveikatinimo ir sporto užsiėmimus. Gretimoje patalpoje planuojama įrengti treniruoklių salę, kurią galėtų naudotis komplekso lankytojai ir sporto centro auklėtiniai. Šios salės įrengimas leistų Vilainių rekreacijos ir sporto pramogų kompleksų tapti pilnavertiškai užbaigtų ir sukomplektuotų statiniu. Prie šio projekto prisidėti Kėdainių sporto centro direktorius Arnas Argusas kvietė į rajono ūkininkus. Na taip, šiandien atvažiavome pas ūkininkus pasikalbėti, truputį norim bendradarbiauti su ūkininkais, kadangi ūkininkai irgi mūsų Kėdainių rajono yra sportuojantis ir nesenai tie krepšinio turnyrai tą įrodė. Tai taip pat turim tam tikrų prašymų ūkininkų. Turime savo vizijoje įsirengti naują modernę, vadinkim, salę sporto, kuri būtų tiek sporto centro auklėtiniam skirta, tiek Kėdainių bendruomenėm, tiek patiems ūkininkams. Tai vat norim, kad truputį prisidėtų prie šito salės įrengimo. Kiek jinai kainuos? Na, mūsų paskaičiavimu šita salė kainuotų apie 10 tūkstančių eurų kažkur. Tai būtų moderni salė, šiuolaikiška salė ir nedidelė treniruoklių salytė. Ūkininkai nori ir remia sportą. Šiandienos prašymai ir jų išpildymai parodys iš tikrųjų, bet šiaip su ūkininkais visą laiką, Kėdainių ūkininkais galima šnekėtis, jie tikrai geranoriškai visą laiką prisideda, tai šiandien matysime, kokie rezultatai bus ateityje. Kovo 4-ąją Kėdainių kultūros centre vyko tradicinis kazimierinių kermošius. Mugėje kėdainiečiai galėjo pirkti, parduoti ar mainyti, norintis užkasti ar pasmaližiauti, tikrais lietuviškais užkandžiais suko link parduotuvėlės ragauk prekystalio. Mums ir patiems reikia prisistatyti dar platesnę Kėdainių visuomenėje, todėl kad krautuvėlė ragauk dar nelabai seniai Kėdainiuose dirba 4 mėnesiai, tik tai švenčiam. Norim pristatyti produkciją, kurią prekiaujam. Daugiausia natūralūs maisto produktai, sveiko maisto produktai. Daugelis yra prekių tokių, kurių Kėdainiuose kitose parduotuvėse sunku surasti. Tai norim pristatyti jas platesniam žmonių ratui. Kėdainiečiai nori perka natūralų produktą, būtent tą tikrą. Tikrai noriai. Tikrai žino, supranta, mes netingim ir norim pasišnekėti su kiekvienu pirkėju, pristatom kiekvieną produktą, kiekvieną prekę, pasistengiam apibūdinti ir žmonės jaučia, vis nori kažko natūralesnio, tikresnio, negu kad tokios didelės masinės gamybos. Atsisuko į mažesnius gamintojus. Nuostabių vasaros kvapų pirkėjus viliojo iš natūralaus bičių vaško pagaminto žvakės. Žmonės perka, domisi. Aišku, domisi labai ir perka, ir prigaminom žvakių ir, nu, nežinau, tikrai perka. Kvepiančios ir malonios ir sveikos, jo,
orą valo. Ar tai jūsų pačių produktas? Jo, mes auginam bitutes ir gaminame iš vašką iš jų. O šauniosios mūsų rajono tautodailininkės siūlė ir mezginių, ir nėrinių, ir spalvingų verbų, ir dekoracijų velykiniam stalui. Ir kainas pirkėjų tikrai negąstino. Turim rankdarbį būrelį vilainių skyriuje, kultūros namuose. Ir vadovė čia mus paskatino. Kėdainiečiai domisi, iš tikrųjų darbštų žmonės patys daug daro, va, kaip ateina tik tai pasižiūrėti, va, idėjos ar kažko tai taip. Tai. O aš tai pati mezgu riešinis karoliukais, kaip dirbu. Dirbu su karoliukais. Perka, derisi, ar daugiau žiūri? Daugiau žiūri. Bent jau mano darbų daugiau žiūri. Kodėl nusprendė dalyvauti kaziuko mugėje? Nusprendžiau, kad tiesiog realizuoti, kaip sakau, save, savo darbelius pasirodyti kažkaip, pabendrauti. Patinka labai bendravimas, saviveiklų dalyvavus anksčiau labai daug, tai man jau čia niekas nesvetima ir nuo vaikystės mezgu ir dabar daug informacijos, daug žurnalų, daug kūrybos, savos ir tokius pateiktos atsirenki. Ar noriai perka, ar derisi? Labai, labai visi galvoja, pagiria, paglosto ir susilaiko daugumą. Kaip galvojat, kodėl brangu, ar lietuvės pačios moka? Lietuvės galbūt pačios moka ir turbūt tie, ką turi, tuo ir džiaugiasi. O pažiūrėti, akis pagalyti, tai kiekvienam įdomu į tos, kaip sako, gal ką moka, ką žmogus, gal kitas kažką nori pasižiūrėti. Va, tai. Norisi pabendrauti su žmonėmis, pasiūlyti velykinių suvenyrų, kad ši šventė būtų ne tik pasižiūrėti ir pasiklausyti šokių, muzikos, bet ir įsigyti šeimai ar draugui velykinį siurprizą. Ar noriai perka, ar derisi Kėdainė? Noriai perka, bet nesideri. Kaip keista, nesideri niekas. Kodėl? Gal turbūt skaito, kad koks darbas, tokia kaina, o jeigu aš manau būtų per brangu jam, tai derėtųsi. Juozo Paukštelio progimnazijoje vyko viena didžiausių moksleivių pavasario šventė kaziuko mugė, į kurią savo darbelius bei skanėstus sunešė ne tik pradinių klasių moksleiviai, bet ir jų tėveliai bei kiti šeimos nariai, vaikams padėjo pagaminti tikrai gražių ir paklausių daiktų bei vaišių. Man mama padėjo padaryti apyrankės, o viską kitą aš pati dariau. Čia auskariukai yra, čia apyrankės, čia padėkliukai podukam. O čia guminukai. Iš ko tu darėjai tos padėkliukus? Iš karoliukų ir man sekėsi puikiai. Aš per dieną padarydavau po kokius 4. O iš kur išmokai? Tiesiog mama nupirko rinkinį tokį ir mama parodė, kaip padaryti. O saldainiai pirktiniai ar kaip čia? Ar pati gaminai? Pati gaminau. Iš ko? Iš želės ir žalatino. Kaip sekasi prekiauti? Puikiai, labai greit perka. Labai visiems patinka tokios prekės, todėl ir perka. Tai kokių darbelių tu čia padarėjai ir kur išmokai? Pinimo būrelį. Yra toksai Arneto namuose, tai aš viską esu pripinęs. Čia kryžiukai, čia saulutės, o čia tokios gėlytės. Čia galima visokiom, velykom, kalėdom. Čia nors ir vasarai galima va įsismeikti. Kaip sekasi kaziuko mugėje, ar draugai vertina? Vertina. Gerai. Perka? Aha. Tai kągi jūs čia su mamyte, kokių žaisliukų atnešėt ir kaip sekasi ta prekyba? Padarėm namelių, labai daug, labai. Inkelėlių daug pridarėm, ir velytom, ir kalėdom, ir belekada. Iš ko juos darėt ir kaip sekė? Gerai, bet mes darėm iš siūlų, iš visko, iš medienos. Ar smagu kaziuko mugėje, ar perka draugai? Taip, labai netgi. Ar dažnai Paukštelio mokykloje vyksta tokios linksmos šventės? Kiekvienais metais. Pirmais metais gaminau odinės apyrankės. Tai taip pat su sunim kajum jas pynėme, kirpome, pynėm. O šiuo metu padarėm va tokį surprizą. Tiesiog kalėdom, velykom ir šiaip dovanų. O šiaip dažnai tėvelius pakviečiai kažkokias šventės Paukštelio? Taip, dažnai. Įvairios būna ir mugės, ir vat kaip kaziuko mugė, karnavalai ir ekskursijos, viskas. Žodžiu, tas bendravimas su tėvais yra? Mūsų klasės labai bendravimas yra.
Kaziuko mūgės organizatorė mokytoja Auksė Kavaliauskė tikino, kad ši linksma išradinga tradicija kasmet tobulėja. Vaikai ne tik kuria darbelius, bet ir juos supakuoja, susitvarko savo darbo vietas, mokosi ne tik verslumo, bet ir labdaros tradicijų. Aš jau dirbu 20 metus ir tikriausiai 20 metai jau jinai egzistuoja ir visko toliau jį įdomesnė, smagesnė. Vaikai laukia ją, jos net sausio mėnesį ir klausia, ar bus ta kaziuko mūgė. Taigi mes taip pasitinkam pavasarį, taip pristatom savo prekes ir mokosi vaikai to amato. Mokosi amatininko, įjungia tėvelius, senelius, kepa, mezga, siuvinėja, drožė, apyrankės. To labiau klausia močiučių receptų. Jau matosi prekybininkai iš praeitų metų, jeigu tai skanu, tai pasiteisina ir jie ateina ir žino, va čia pas tą prekybininką bus labai skanu. Išmokome išsukti prekę, pateikti, parekomenduoti, užsirašom savo krautuvėlę, ten vieno vaiko, kito, kad tos prekės būtų gražios. Išmokome tai, kad rankomis neimam ir pirštinėlės, viskas įviniota. Taigi mokomės to ir amatininko darbo, ir prekybininko, ir skaičiuojam tą pelną. Šita mūgė yra tokia remianti mūsų, pavyzdžiui, literatų būrelį ir skatina, kad aukotų pinigėliai irgi skiriami ir mokyklai. Ne tik tai pelnas vaikam, bet ir mokyklai, kad paukotų kažką, nes tai rašymo priemonėm, popieriui. Aišku, prekės ne tokios brangios, kaip jau tose mūgėse, prieinamos, bet darbas tikrai vaikų yra didelis. Ir su džiaugsmu laukia, ir nori, ir seka, ir pažiūrėk, ir kiek tėvelių, kiek net mažų, atsiveda mažus tas ir sutes broliukus, tai tikrai mūgė pavyksta ir tikrai labai smagu visam kolektyvui. Aš neprekiauju, bet kiek matau prekiaujančius, tai yra labai smagu. Ir jiem tikrai yra džiaugsmas, kai iš jų perka prekes. Ir įsivaizduoju, kiek jie darbo įdeda į tas prekes, kad iš tikrųjų būtų skanu ir visa kita. Ir gražu. O pati ką nusiperki? Būna visokių prekių, būna labai gražių apyrankių, visokių vaišių arba kitokių dalykų. Va šiemet tai mačiau netgi kepurės pardavinėjo. Aš tai manau, kad tikrai būtų liūdna, nes nu, tikrai tas dalykas suteikia didelį džiaugsmą. Aš pati prekiauju ir šiaip nu, labai norėčiau padėkoti savo tėčiu, nes jis čia didžiausia, galima sakyti, darbą įdeda, mes su juo ruošiamės tikrai nu, daug vakar, nuo 8 iki 10 valandos vakaro sėdėjom ir dirbome ten prie tų maisto produktų. Mes darėm želės ir nu, tiesiog mes stengiamės higieniškai įsukti ten, ta prasme, nu, labai gražiai gavosi ir labai iš tikro smagu ir man labai, ta prasme, sekasi prekiauti, iš manęs kažkaip perka ir aš nu, tikrai kiekvienais metais pardavinėjau, aš ir darželį dar pardavinėdavau, nelabai suprasdavau ten apie tos pinigus, bet man tiesiog auklėtoje padėdavo, tai šiaip tai labai smagu. Dar tik svajojantys apie pavasarį sodininkai ir daržininkai jau ieško sėklų, gerų veislių, gausiai derančių, atsparių likoms, na ir žinoma, nelabai brangių. Tokių tikrai rasite užsukę į akcinės bendrovės Flora parduotuvę, įsikūrusią Jono Basanavičiaus gatvėje Giraitės turgavietėje, sako jos vadovas Andrius Valevičius. Pas mus parduotuvė jau galima įsigyti praktiškai visų sėklų, įvairių įmonių, firmų ir gamintojų. Dabar, vat, ankstyvesnis gal tas laikotarpis, tai visi rūpinasi paprikom, paskui eina pomidorai, paskui jau agurkai ir jau kai ateina pavasaris, jau, kada galima į žemę, tai morkos, ten visi, ką jau tiesiai į žemę, ridikėlį ir panašiai. Tai vat, tai pas mus parduotuvėje tikrai yra labai didelis pasirinkimas, prekiaujame ir singentą, va tą, ką patys fasojam, ką tikrai žinom, kur profesionalams skirta sėklas, va būtent čia šitas stendas. Prekiaujame sėkluvos įmonės turimom sėklom, agrofirmos sėklos, ta, va, žalia stotelė, nojus, erfurto sėklos, vienu žodžiu. Stengiamės turėti kaip galima platesnį asortimentą. Norintie turėti savų daržovių, jau pradeda auginti sėjinukus, taip pat prieskonius namuose ant palangių. Tam reikalingos ne tik sėklos, bet ir substratas, trašos. Galime pasiūlyti ir durpių substratų, ir žemių, ir ne tik, kad pasėti daržovę, bet ir persisodinti savo augalą, kokį turimą, yra iš fasavimo nuo 3 litrų iki
20-45 litrų, didesniai fasotai tai turime pasavę prie įmonėje, kur jau kad čia neusiversti dideliais tokiais pakais, tai ten vat, kas nori didesnius nukreipia pas mus, mes ir pristatom, jeigu didesnį kiekį perka. Taip pat mes ne tik, kad turim durpių ir žemę, mes turime ir trašų, kurias galima jau sėjant įterpti truputėlį į tą durpių substratą ar į žemę, kad geriau turim įsišaknydymo stimuliatorių, tie, kurie duoda didesnį potencialą šaknims, kad jos būtų tvirtos, tankios ir galėtų augalą gerai maitinti. Floroje pardavėjos padės išsirinkti ne tik tradicinės sėklas, bet ir nebijantiems eksperimentuoti naujoviškas, dar tik lietuvių atrandamas. Taip, pas mus ateina, klausia ir mūsų darbuotojai tikrai duoda ir patarimus, ir kaip auginti, ir kokias geresnės. Šiaip tai, aišku, yra pačios geriausios sėklos, tai vat singentos, tačiau jos yra brangios, jos skirtos tiems ūkininkams jau profesionaliems, kurie augina tam, kad parduotų turgui, kad turėtų gerą kokybę, gerą derlių, kad mažiau sirgtų. Yra ir kitų įmonių sėklos irgi geros ir Sėkluvos, ir Nojaus. Nojaus yra pigesnės sėklos linija. Jeigu jau žmogus nori turėti gerą derlių, mažiau purkšti, turėti daug mažo ekologišką, tai vat būtų singentos sėklos tikrai, kurios ten yra atsparios ir viskas. Bet dėl kitų irgi, dėl skoninių savybių, kai kurie gal ir pigesnė sėkla yra gal skanesnė, tačiau gal ji netokia derlinga. Profesionalių teatrų dienos Kėdainiuose Melpomenės dovanos 2017. Kovo 9 dieną Valstybinis jaunimo teatras, 18 val. Bėgikas, premjera. Bilieto kaina 10 eurų, moksleiviams ir studentams 8 eurai. Kovo 10 dieną Valstybinis Šiaulių dramos teatras, 17 val. Visų greičių atgal. Dviejų dalių kriminalinė muzikinė komedija. Bilieto kaina 8 eurai ir 10. Spektaklio diena 12 eurų. Kovo 17 dieną koncertinė įstaiga Kauno Santaka, 18 val. Ar Amerika pirtyje. Teatralizuota muzikinė komedija, bilieto kaina 70 eurų, spektaklio diena 14 eurų. Kovo 21 dieną režisieriaus Balio Latėno spektaklis, 18 val. Du vyrai geriau, premjera, nepavydėtinos situacijos komedija, bilieto kaina 8,15 eurų. Kovo 26 dieną Domino teatras, 18 val. Žaidimas nebaigtas. Premjera, bilieto kaina 9,5 eurų, 12, 15 ir 17 eurų. Kovo 28 dieną viešoji įstaiga Kitoks teatras. 18 val. Užsiimkime meilę. Premjera, komedija, bilieto kaina 9, 12, 15 eurų. Kovo 29 dieną Panevėžio teatras Menas. 15 val. Ida iš šešėlių sodo. Romantinė komedija šeimai nuo 12 metų. Bilieto kaina 5 eurai, grupėms nuo 10 žmonių 4 eurai. Kovo 11 dieną Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dienai skirti renginiai. 12 val. Šventų mišių auka už nepriklausomą Lietuvą ir Lietuvos nepriklausomybės akto signatarus Kėdainių Švento Juozapo bažnyčioje. Po mišių gėlių padėjimas ant Lietuvos nepriklausomybės akto signataro Povilo Aksomaičio kapo Kauno gatvės kapinėse. 14 val. Šventė Lietuva ateities ženklai. Dalyvauja Kėdainių rajono vaikų ir jaunimo mėgėjų meno kolektyvai. Taip pat grupė Liūdni Slibinai iš Vilniaus. Šventės vedėjas Žygimantas Stakėnas. Renginys vyks Kėdainių arenoje. Kovo 12 dieną Kėdainių kultūros centre 14 val. Meditacija pagal Sahadža jogą. Dalyvavimas nemokamas. Kovo 22 dieną Kėdainių kultūros centre 17:30 filmas 03 – juodoji komedija. Kovo 25 dieną Kėdainių kultūros centre 16 val. Renginys skirtas Kėdainių kultūros centro veiklos 70-mečiui. Kėdainių kultūros centro kamerinio choro Ave muzika kūrybinės veiklos 20-mečio šventė. Svečiuose Panevėžio muzikinio teatro choras ir orkestras. Kovo 26 dieną Kėdainių kultūros centre 14 val. Meditacija pagal Sahadža jogą. Dalyvavimas nemokamas.
Kovo 27 dieną Kėdainių kultūros centre 17 val. Renginys skirtas Kėdainių kultūros centro veiklos 70-mečiui. Kėdainių kultūros centro vaikų ir jaunimo teatro studijos polėkis, spektaklio visai šeimai, Laimingasis princas premjera. Kėdainių kultūros centre šokių vakarai Kambirš. Kovo 18 dieną 18 val. Vakaro svečias Kėdainių kultūros centro Pelėdnagių skyriaus moterų vokalinis ansamblis Jeva ir instrumentinė grupė, vadovas Saulius Urbonas. Balandžio 22 dieną 18 val. Atvelykių šokių vakaras su liaudiškos muzikos kapela. Bilieto kaina 3 eurai.